blokuotas protas. Sunkumus, su kuriais susidurėme, dažniausiai sukelia painiava mintyse ir neišmanimus. Kokie yra mūsų tikrieji interesai? Mūsų laukia rimta užduotis - atskleisti gamtos dėsnius ir prie jų prisiderinti. Vadinasi, aiškus mąstymas ir dvasinis įžvalgumas neįkainojami dalykai. Visi procesai, net mąstymo, remiasi tvirtų pagrindų. Kuo gilesni mūsų jausmai, kuo išvalgesni vertinimai, kuo subtilesnis mūsų skonis, kuo tauresnė mūsų elgsena, kuo aštresnis protas, kuo kilnesni siekiai, tuo ypatingesnių ir didesnių dovanų sulaukėme iš gyvenimo. Todėl geriausių minčių tyrinėjimas teikia neprilygstamą malonumą. Proto galios ir galimybių atskleidimas yra kur kas nuostabesnis dalykas negu bet kokia materiali pažanga. Mintis yra energija. Veikli mintis tai aktyvi energija. Sutelkta mintis, sutelkta energija. Mintis nukreipta į konkretų tikslą tampa jėga. Šia jėga pasinaudoja tie, kurie netiki skurdo dorybę ir pasiaukojimo grožiu. Šias vertybės jie vadina silpnųjų paguoda. Gebėjimas įgyti ir išreikšti šią galią priklauso nuo gebėjimo pripažinti beribę energiją, kuri visą laiką glūdi žmoguje ir kuri nuolat kuria bei atnaujina jo kūną ir protą. Ši energija kiekvieną akimirką yra pasirengusi pasireikšti reikiamų pavidalų. Šios galios pasireiškimas žmogaus gyvenime priklauso nuo to, ar žmogus sugeba ją pripažinti. Pasąmonės vertė yra didžiulė. Ji mus įkvepia, ji mus perspėja. Iš atminties saugyklos ji mums ištraukia vardus, faktus ir vaizdinius. Ji valdo mūsų mintis ir emocijas. Jie atlieka tokias sudėtingas užduotis, su kuriomis neįstengia susidoroti joks sąmoningas protas. Taigi labas rytas dar kartelį ir šiandien pakalbėkime apie tai, kodėl verta daryti afirmacijas. Taigi su jumis sveikinasi sveikatos ir grožio konsultantė Irmina ir tikrai mes tampame po truputėlį tai žmonėmis, kuriais norime būti, į kuriuos lygiuojamės, kokius tikslus turime, kokius turime siekius, norus ir kodėl reikia daryti mums afirmacijas. Kiekvienas pasakytas žodis mus užkoduoja dar 3 mėnesiams į priekį. Tai kodėlgi nepratinti savo mintis, ta prasme protą, galvoti apie tai, ko mes norim, o ne knistis po to, kas ką pasakė mums, kas mums privertė nefainai pasijausti, siūskim ten visus toli ir galvokim apie tai, ko norim. Taigi svarbiausia afirmacija yra mums ta, kokie mes norim būti ir kaip norim, kad mums sektųsi. Kaip pavyzdys, pradėkim susirašyti, galite susirašyti su drauge, galite susirašyti viena, bet svarbiausia, kad tai būtų padaryta. Pradėkit nuo to, kad aš prižadu, aš leidžiu sau, aš esu sveika, graži, turtinga, laiminga, sėkminga, parduodu puikiausiai kvepalus, taip, žavinga, įtakinga, rekomenduoju ir parduodu maisto papildus, vitaminus, džiaugsminga, punktuali, rami ir taip toliau, ir taip toliau. Pasirašykit, kad aš esu be galo dėkinga, kad aš turiu tam tikrą sumą savo sąskaitoje kas mėnesį, ne? Tiesiog dėkokit už tai, kad jau turite tą, ko norite turėti. Ir parašykit, kad aš visada tęsiu savo pažadus. Tai va šitos afirmacijos, jeigu mes pradedam treniruoti savo kūną ir 3 kart dienoj sakom šitus dalykus, o dar jeigu išeina garsiai, ypatingai vakare prieš miegą būtinai reikia pasakyti garsiai, tai
mūsų protas ir išmoksta, ištreniruoja tą mūsų pasąmonę ir žinokit, pasižiūrėkit, kas bus po 3 mėnesių. Jeigu jūs tai darysit kiekvieną dieną, 3 kartus dienoj tas afirmacijas, kartosit, užsirašę, ką ant lapų esate ir tiesiog jums bus paprasta. Aš, pavyzdžiui, esu šitą visą išsisuntus savo pašte, ne? Ir aš tiesiog įeinu į telefoną ir kur išsiųsti, paimu ir perskaitau. Ir telefonas visada su manim, aš visą laiką įsitraukiu, su savim galiu turėti ir turiu laisvą minutę ir aš 3 kartus po pusryčių, po pietų ir po vakarienės pasakau tas afirmacijas, tam, kad modeliuoti savo ateitį, kad fokusuotis į tai, ko nori, o ne į tai, kas ten tave įžeidė, kas ten tave įskaudino, kas ten tau nepaėjo taip, kaip tu tikėjaisi. Tiesiog kalbėkime apie tai, kad aš pritraukiu daug klientų, kurie nori įsigyti mūsų produktus. Aš parduodu daug kvepalų ir taip džiuginu žmonės, nes tai yra kaip antras rūbas. Aš rekomenduoju ir parduodu daug maisto papildų, vitaminų, nes galiu padėti žmonėms susitvarkyti savo sveikatą, emocinę būseną, grožį ir taip toliau. Taip pat mes, kai pradėsim tas afirmacijas kasdieną savo, kaip sakoma, dėti į galvą, kai sako lašas po lašo ir akmenį pratašo. Ir iš tikrųjų mes išmoksime valdyti savo mintis. Ir žiūrėkit, ką aš pastebėjau, kadangi aš toj transformacijos stovykloje esu jau 2 savaitė, aš pastebėjau, kad aš vakare netaip valgyti noriu. Dėl ko? Dėl to, kad kartais būna pas mus emocinis valgymas ir mes norim valgyti ne dėl to, kad mes esam alkani, nes mes valgym ir pusryčius, ir pietus, ne, ir vakarienę. Kada jūs valgot vakarienę? Maždaug prieš 6, pusė 6 gal ar ne? Bet va pasižiūrėk, 8 valandą, kada jau praktiškai neverta tikrai valgyti, užsimanai kažko, ne, va būna. O dabar pas mane to nėra. Ir aš dabar galvoju, kodėl. Gal dėl to, kad vakare dažniausiai sugula visos tos emocijos, visi tie įvykiai ir tu tiek daug prisivalgai to šlamšto tokio, ką girdi per teliką, ką ten vat parsineša į namus po darbų vyras, vaikai, ne? Ir tu paskui gal nori nuryti, suvalgyti tą, ta prasme, emociškai. tą visą, kas buvo negerai ir atsiranda tas turbūt alkio jausmas. Ir aš dabar galvoju, kaip mes pradėjom skaityti va šitus pasaulio prekeivis. Paskui, kur jums ką tik perskaičiau užkoduotas protas. Ir mes turim tuos tikslus savo skaityti 3 kartus per dieną. Žinokit, tikrai keičiasi, kažkas tai darosi viduj, bet sakau, tas nėra noro valgyti vakare, kas iš tikrųjų labai apsunkina organizmą, skrandį ir visą kitą. Tai vat pradėkim save treniruoti nuo afirmacijų. Aš esu graži, aš esu sveika, aš esu turtinga, aš esu laiminga, aš esu įtakinga, esu žavinga, esu... Žodžiu, man sekasi ir va tai va jūs po truputėlį save ištreniruosit. Tai va, ir kaip kiekvieną dieną žiūriu, jau man Facebookas komentarų nerodo, kai vyksta laivas. Nu gerai, mes turim kitur pasižiūrėti tos komentarus. Taigi aš einu, labai noriu su jumis pasilabinti ir noriu pasižiūrėti, ką jūs komentuojate. Taip, dabar matau, yra Sandra, labas rytas, va, 14 komentarų, Joana, labas rytas, Sigita, labas, Loreta, labukas, Raminta, labas, Modestas, Veikutė, ačiū, kad prisijungiai. Taip, nu va, atrodo, su visom pasilabinau ir dabar pasakykit man, ką jūs mylit iš FM, koks produktas yra jūsų mylimiausias, ką jūs atsirinkote ir rekomenduotumėt jį vieniem ar kitiems savo draugam pažįstamiem ir kodėl, kokią duoda naudą, kokį efektą. O aš jums noriu pademonstruoti labai fainą kaukę, kurios nereikia nuplauti. Šiandieną aš ją pasimsiu pikniką, galėsit visus išbandyti. Šiandien 3, 4, 5 valandą renkamės Neries krantinė 4, maždaug orientuokimės. Ne būtent ten, kur 4 tas namas, bet prie upės, yra ten tas parkelis labai fainas.
Ir šita kaukė yra nenuplaunama. Ir žiūrėkit, jinai yra labai daug, turi vitaminų, mikroelementų, mineralų. Ir aš mėgstu, kad mano plaukai būtų primaitinti, kad jie būtų gražus. Ir vakar, žinokit, irgi plovau galvą. Ir ką aš padariau, aš užsidėjau kaukę plaukams, va tą nuplaunamą. Šita tai nenuplaunama, bet aš dėjausi kitą, nepasimu dabar iš viršaus. Tai žinot ką, palaikiau, nežinau kiek, gal 9 minutės palaikiau, nes šiaip sako, jeigu neturi 5 minučių laiko, tai net neverta tos kaukės dėti. Tai aš palaikiau, kokie faini plaukai, žinokit, kokie švelnus, kokie minkštučiai, nemoku papasakot. O šiaip tai jau pradžiai galvojau, Jėzau, man nuo to dažymo turbūt tie plaukai, šakės kažkas ten pasidarė, tokie kai stagarai. O va, užsidėjau kaukę, kaip gerai. Ir va šita va kaukė yra maitinanti, regeneruojanti, drėkinanti. Ir šita kaukė yra nenuplaunama. Tai man labai labai patinka. Kiek aš čia daug prisitepiu, aišku, ašgi negailiu. Dėl savęs pačios fainiausios, pačios gražiausios. Kas pakels uodegą šunį, jeigu ne pats, ne? Tai vat mes turim save mylėti, turim prisižiūrėti, turim rodyti pavyzdį kitiems ir kai mes būsim užsipildžiusios, kai mes naudosim fainus produktus, mes galėsim dalintis tuo su savo šeima, su savo artimaisiais ir taip toliau. O dar jums labai turiu svarbę gerą naujieną, nes vakar pati dariau užsakymą, pasiėmiau štai šitus kvepalus dovanų. Ir dabar galvoju, čia yra 701, tai aš pasiėmiau 362, jie labai panašus į Armani C. Tai kvepalai dabar dedami dovanų, kurie kainuoja apie 30 eurų, ne? Jeigu dariau užsakymą už 159 taškus, tai čia yra 39 eurai, tai tiesiog juokas. Tu išleidi ir dar tiek pat gauni dovanų. Taip pat žiūrėkit, kokie vyriški, faini kvepalai. Šitie yra, man atrodo, 473, tai kaip Christian Dior Sauvage, man atrodo, čia šitie. Toliau šitas yra 823. Priminkit, kieno yra 823 atitikmuo, į ką jisai panašus. Ir va čia va dar vieną turiu buteliuką ir pažiūrėkit, kas čia yra parašyta. Čia parašyta Eau de Parfum. Šiaip tai mūsų visigi yra parfum kvepalai, ane? Pure Royal, pavyzdžiui, kaip paina. Jie yra parfum, bet jie 50 ml. O va šitie va vyriški, pavyzdžiui, jie yra 100 ml, bet jie yra Eau de Parfum. Bet kaip pasakyti, 100 ml, tai ilgiau mes juos naudosim, ne? Tai va, ir kaip šitie va kvepalai, tualetinis, parfumuotas vanduo, ne? Pas mus nėra tualetinio vandens. Pažiūrėkit, kaip jie gražiai atrodo. Išsitraukia, ką tu, ne? Kokie gražus flokonėlis, 100 ml ir sakau, kas daro užsakymą už 150 taškų, visi gali pasirinkti mėgstamus kvepalus dovanų šią savaitę iki penktadienį. Ir atkreipkite dėmesį, kad jau savaitės pabaigoje turbūt vis mažiau ir mažiau bus pasirinkimo, taip kad nelaukit paskutinės dienos ir pasidarykite, pasimkite dovanų tai, kas jums patinka labiausiai. Na ir šiandien, aišku, turime dienos akciją. Kaip ir kiekvieną dieną, mus lepina kompanija. Šiandien galim pasidžiaugti, kad darant užsakymą, jeigu pasirinksite, taip, einu pasižiūrėti, ką mums šiandien. Dienos akcija minus 20%. Yra visai Complete Care, Aloe Vera, Gold Regenesis ir Beta Glucan kolekcijoms. Tai yra glutinamasis rankų šveitiklis Complete Care, pėdų odą minkštinantis šveitiklis Complete Care, antibakterinis valomasis gelis rankoms, švelnus mėtų skonio burnos skalavimo skystis, greitai dezinfekuojantis purškiklis. Atsivešiu šiandien jį į mūsų pikniką. Vat viską, ką turiu šiandien dienos akciją atsivešiu. Šampūnas Complete Care, micelių skystis irgi atsivešiu į tą mūsų pikniką. Gal Monika atvažiuosi pikniką šiandien. Gold Regenesis tonikas, veido kremas, pėdų kaukė, beta gliukana,
Kūno balzamas irgi atsivešiu, va, matau dabar, ką man reikia atsivežti pikniką. Taip pat serumas su sidabru, taip pat aloe vera enziminis veido šveitiklis ir plaukų kaukė aloe vera. Taigi labai faini mūsų visi šitie dalykai. Dabar galvoju, ką aš čia turiu po ranka. Aš čia po ranka turiu mūsų šitą auksinį kremą, kuris yra su koloidiniu auksu. Aš jį naudoju ir dieninį, ir naktinį, ir paakių, ir dar toniką. Tai šitas labai labai gerai pamaitina, įsigeria ir štai jo jau kiek nedaug liko. Taip kad reikės man naują įsigyti ir su nuolaida, kodėlgi ne, 20%, tai yra labai nemaža nuolaida. Ką dar aš čia turiu ant stalo? Šitas gelis yra, vat irgi su nuolaida šiandien. Rankų gelis, tarp kitko šitas rankų gelis, jisai yra mūsų Monikos, kuri laimėjo jį per Zoomą ir aš tau, Monika, jį teiksiu, tik tai galvoju, kada mes čia susitiksim arba siųsiu per paštą. Tai va, tai žodžiu, būtinai pasakykime apie šitus fainus dalykus savo komandos nariams, savo klientam, nes jeigu mes nepasakysim, aišku, atsiras, kas apie tai pasakys. Ir padarykite dienos užduotį, pasirašykite afirmacijas, kartokite jas 3 kartus dienoj. Ir junkitės į mūsų komandą, junkitės prie pačių šauniausių, prie pačių fainiausių. Mes esam tos, kurios padeda, bet kokį klausimą atsako, nėra kvailų klausimų. Visą laiką esate laukiami, visada jumis yra rūpinamasi ir visada stengiamasi, kad jūs pasiektumėte didesnį rezultatą, kad uždirbtumėte pinigėlius ir kad turėtumėte dovanas, premijas, prizus, viską, ką duoda kompanija. Taip, kad jeigu norite jungtis į mūsų komandą, tai nuorodą rasite čia apačioje, užpildykite anketą, visur, kur varnelis burbuliukai, sudėkite taip sutinku ir būkite tarp geriausių, naudokite viską, kas yra geriausia ir tikrai pasinaudokite va šitą būtent kvepalų dovana, kvepalai, tai yra pats fainiausias dalykas, tik aišku pasirinkit mėgstamą kvapą. Tai va, jeigu buvo kažkokių tai klausimų, dabar einu pasižiūrėti į telefoną, būtinai užduokit, būtinai atsakysiu. Jeigu buvo naudinga, dėkite laikus, širdeles. Jeigu matote įrašą, dėkite grotažymę, parašykite įrašas, jeigu buvo naudinga, pasidalinkite, jeigu galvojat, kad kažkam būtų naudinga, taip pat pasidalinkite. Su jumis buvo sveikatos ir grožio konsultantė Irmina ir linkiu visiems geros dienos. Bėgam darbuotis. Ačiū, kas buvote. Iki.